Sveiki, mano vardas yra Wayne. Aš gimiau 1955 metais. Mano tėvai buvo karininkai, turėjau 5 brolius ir seseris. Mūsų šeima buvo visiškai nereliginga. Kai man sukako 13 ar 14 metų, aš pradėjau uždavinėti klausimus, kodėl aš esu, kodėl egzistuoju žemėje. Ir nesurandant atsakymų, šie klausimai mane labai trikdė. Kartą, kai man buvo 17 metų, mane pakvietė į vakarėlį. Ten aš buvau pats jauniausias, visiems kitiems buvo virš 20 metų. Tai buvo karinio jūrų laivyno vaikinai. Prieš tą vakarėlį, kadangi truputį sirgau, aš išgėriau kažkokių vaistų. Taigi, vakarėlio metu aš išgėriau kažkokio alkoholinio gėrimo. Pradėjau atsipalaiduoti ir kažkuriuo metu, nežinau kas nutiko, aš pasijaučiau labai keistai. Ir kitą akimirką atsidūriau visiškai kitoje vietoje, juodoje tuštumoje, milžinišku greičiu judantis pirmyn. Susidarė toks įspūdis, jog skriejau šviesos greičiu per kažkokį tunelį ir jo gale pamačiau didžiulę angą su spindinčia šviesa. Išėjęs iš tunelio pamačiau gražius slėnius, gėles, medžius bei upes. Aš skriejau virš gėlių, kurios buvo labai didelės, gal tokio dydžio kaip namas. Ir iš šių gėlių sklido muzika. Skrisdamas virš šio grožio aš supratau, kad visos tos gėlės, visa muzika bei visa aplinka buvo sukurta tam, kad palaikytų mane tiek fiziškai, tiek dvasiškai. Ir skrisdamas aš pagalvojau, kad neturiu kūno, tačiau aš nejaučiau, kad kažką būčiau praradęs. Kaip tik atvirkščiai, aš jaučiausi savimi žymiai stipriau ir giliau negu kada nors gyvenime. Aš jaučiau, jog esu šviesos būtybė. Priekyje savęs pamačiau labai aukštas šviesos būtybės, sveikinančias mane. Jos buvo neaiškios formos ir aš negalėjau įžiūrėti šių būtybių veido bruožų. Jos buvo labai svetingos ir pradėjo telepatiškai bendrauti su manimi. Jos man pasakė, kad aš susitiksiu su būtybe, kuri yra aukštesnė už viską. Ir staiga tolumoje pamačiau mažą, labai ryškę, prie manęs artėjančią švieselę. Tai buvo neįtikėtino spindesio, stulbinančių įvairių ir auksinių atspalvių, pati ryškiausia, balčiausia šviesa. Priartėjusi ji apsupo mus visus ir mane apgaubė meilės, šilumos ir priėmimo jausmas. Toji spindinti šviesa buvo gyva. Tai labai sunku paaiškinti, tačiau tai buvo besąlyginis priėmimas, besąlyginė meilė. Buvo jausmas, jog sugrįžau namo ir savyje pasakiau, pagaliau aš vėl namuose. Su šia būtybe pradėjau telepatiškai bendrauti. Aš paklausiau, ar kažkur kitur visatoje yra pasaulių su gyvybe. Ir aš dar nepabaigiau suformuluoti savo minties, kai aš pradėjau neįtikėtinu greičiu skrieti ir žvelgiau į planetas, kuriuose aiškiai buvo gyvybė. Aš mačiau įvairias būtybės ir visą tai mačiau iš viršaus. Mačiau, jog kai kurios civilizacijos buvo labai pažengusios, o kai kurios tik besivystančios, galbūt senovinės, kurias galėčiau palyginti su romėnų laikais prieš porą tūkstančių metų. Ir kai grįžau atgal, aš turėjau daug klausimų, tačiau mano pagrindinis klausimas buvo, kokia yra tikroji gyvenimo prasmė. Ir kai paklausiau, mane užpildė žinios ir aš viską supratau. Tačiau jeigu jums pasakysiu, kad visko prasmė yra meilė, tai toks atsakymas atrodys gan primityvus ir per daug paprastas.
Tačiau būnant anapus, aš supratau, jog tai yra didinga, nuostabu ir tai buvo labai gilu suprasti, kad gyvenimo prasmė yra meilė. Meilė yra prasmė ne tik mano gyvenimo, bet visos egzistencijos. Viskas, kas buvo, visko prasmė yra meilė. Man kilo daugybė klausimų ir į juos visus gavau atsakymus. Aš viską supratau pilnai ir labai aiškiai. Ir tuo pačiu mane apėmė visiško priėmimo jausmas. Nebuvo jokio manęs vertinimo ar teisimo. Džiaugsmas manyje buvo toks stiprus ir galingas, jog toji būtybė taip pat jautė mano vidinį džiaugsmą ir pradėjo su meile juoktis. Tačiau tai nebuvo kažkoks fizinis juokas, nors šie žodžiai geriausiai apibūdina šią būseną. Toji būtybė buvo idealiame džiaugsme ir ji dalinosi savo džiaugsmu su manimi. Ir kažkuriuo momentu mes persikėlėme į kažkokią juodą vietą, į tuštumą, tačiau tai nebuvo neigiama vieta. Ten buvo šiltas bei komfortiškas jausmas. Prieš mane atsirado tarsi akmeninė lenta, bet ji buvo padaryta iš šviesos. Ir toje lentoje priešais mane vyko pasaulio istorija, nuo sukūrimo per visus amžius iki pabaigos. Pamačiau daug dalykų per milisekundę, prieš mane prabėgo begalį tūkstantmečių. Pamačiau, kaip Žemės amžiai tiesiog praskriejo per dalį sekundės. Mačiau vieną su kita kovojančias armijas, įvairius karus bei konfliktus. Mačiau įvairias katastrofas. Viskas vyko žaibiškai, tačiau aš viską suvokiau iš karto. Supratau, kad esu giliai susijungęs su visu pasauliu, su viskuo, kas egzistuoja, ir visa tai buvo susiję su manimi. Ir tada kažkuriuo momentu man tapo aišku, jog man reikės grįžti atgal. Tačiau grįžti atgal aš neturėjau jokio noro ir nei neketinau tai daryti. Aš žinojau, jog esu namuose. Ir šioms būtybėms tvirtai pasakiau, jog tikrai nesiruošiu vykti atgal. Ne, aš tikrai pasiliksiu čia. Beje, tai buvo prieš 50 metų, tačiau mano galvoje tai išliko kaip pats aiškiausias prisiminimas, kokį tik esu turėjęs per visą savo gyvenimą. Ir tai, kas įvyko, prisimenu žymiai geriau už bet kurį kitą įvykį savo gyvenime. Taigi aplink mane atsirado tūkstančiai šviesos būtybių ir jos pradėjo skleisti nuostabią melodiją. Iš kiekvienos būtybės sklido graži muzika kartu su šviesos energija ir viskas kartu susiliejo į vieną. Šviesa, energija, meilė, muzika bei žinios – viskas buvo kaip viena. Toji muzika buvo pati nuostabiausia ir nieko panašaus man niekada neteko girdėti žemėje. Visos tos būtybės šią stebuklingą muziką mane šlovino ir man rodė visišką palaikymą. Jos ragino mane grįžti atgal dėl kažkokios misijos arba dėl kažkokios priežasties, kurios dabar neprisimenu. Tada aš supratau, kad man tikrai reikia grįžti ir aš sutikau. Ir tada mane išsiuntė atgal. Jos mane išsiuntė tarsi būčiau kokia nors didinga bei svarbi būtybė. Nors atrodo tai skamba egoistiškai ir aš tai suprantu. Tiesiog noriu pasakyti, jog tai buvo nuostabiausia, kas nutiko mano gyvenime. Ir kita, ką prisimenu, jog esu vonios kambaryje, tame bute, kur vyko vakarėlis. Tai jums atrodys labai niūriai, tačiau aš tikrai noriu tai pasakyti labai aiškiai, nes kaskart, kai pasakoju šią istoriją, noriu, kad žmonės suprastų teisingai. Nes manau, jog viena iš didžiausių klaidų, kurias galime padaryti savo gyvenime,
yra viską nutraukti savo noru ir baigti gyvenimą. Taigi, vonios kambaryje aš pamačiau skutimosi peiliuką. Aš jį paėmiau ir ketinau persipjauti riešus. Žinau, jog tai skamba siaubingai, tačiau tai nebuvo neviltis, nerimas ar kančia. Tai buvo priešingai, mane užplūdo džiaugsmas ir norėjau grįžti į anapus. Todėl, kaip supratau, jeigu mirsiu, aš grįšiu į anapus, į tą nuostabią vietą. Ir kai tik ištiesiau ranką, aš išgirdau gilų, stiprų, galingą balsą man sakantį „ne". Ir tada aš staigiai numečiau peiliuką. Supratau, jog aš turiu pilnai pragyventi savo gyvenimą. Ta akimirka atsidarė durys ir kažkas iš tų vaikinų vakarėlyje pasakė „štai jisai čia, radau jį". Taigi, tada aš grįžau namo ir po to visą šią istoriją papasakojau savo merginai, kuri tapo mano žmona. Beje, mes jau esame susituokę daugiau nei 50 metų. Ji suprato, kad aš kalbu tiesą. Ji gerai pažinojo mane. Ir šis įvykis yra aiškiausias ir ryškiausias prisiminimas mano gyvenime iš visų. Atsimenu, buvo 1974 metai, kai mes kartu su žmona ir vaiku buvome namuose, žiūrėjome televizijos laidą, kurioje dalyvavo Raymond Moody. Jis papasakojo apie savo naująją knygą „Gyvenimas po gyvenimo", kurioje jis paminėjo išgyventos priešmirtinės patirties fenomeną. Ir atsimenu, aš netgi pašokau nuo sofos ir žmonai susijaudinęs džiaugsmingai pasakiau „štai viskas būtent taip man ir nutiko, štai kas man nutiko, dabar man aišku". Taigi, po išgyventos priešmirtinės patirties manyje visiškai išnyko mirties baimė. Prisimenu, kai dar buvau paauglys, pas mane buvo labai stipri mirties baimė. Ir ši patirtis man tapo pati didžiausia dovana mano gyvenime. Jeigu mes visi galėsime nuoširdžiai priimti, kad mirties nėra ir ji tėra tik iliuzija, tai mus labai išlaisvins. Mes galėsime gyventi žymiai ramiau bei laisviau. Ir tai mums leis būti tais, kokiais mes iš tikrųjų ir esame. Mes esame Dievo meilės atspindys. Ir mes egzistuosime amžinai, nes mes esame Dievo kūrinijos dalis. Ir dabar aš su nekantrumu laukiu to momento, kai grįšiu atgal į anapus.